Sveiki, mielieji, su jumis Ligita ir Sielos dvynių kanalas. Mielieji, dėkoju, kad rašote, kad užduodate klausimus. Nespėjus paskelbti apie stovyklą, oficialiai jau tiek daug registracijų. Tikrai labai džiaugiuosi, kad susitiksime. Dabar atsakysiu jūsų pagrindinius klausimus, kurie iškyla. Ar šita savirealizacijos ir pinigų šaltinio stovykla bus galima ir vyrams? Tai noriu pasakyti, kad praeitais metais buvo tik moterims, šiemet galimybė ir vyrams. Todėl, kad dirbsime su moteriška ir vyriška energija ir kaip pinigus uždirbti moterišką energiją pasiremiant ir kaip pinigus uždirbti vyrišką energiją pasiremiant. Todėl, kad daugelis moterų uždirba pinigus per vyrišką energiją. Tai va, tai kad išjungti va šitą spazmavimą, įtampas, va šitą valią, taip, struktūra turi būti, tai truputėlį tos vyriškos energijos mums kaip ir reikia, bet vis tiek mes turim eiti per savo šaltinį, per savirealizaciją, per savo va šitą tokį moterišką švelnumą plaukimą. Dabar kodėl svarbus tas švelnumas? Todėl, kad apskritai pasaulis ištroškęs to moteriško švelnumo, tos kūrybinės energijos, kūrenčios energijos. Todėl, kad ta konkurencija, kurią mes patyrėm mokykloje, mus ir tas mergaitės, tas moteris, mums tiesiog ėjo visa sistema ir šitą matricą prie to grubumo tokio. Eiti, nustumti, pavogti idėjas, save kažkaip prastumti. Toksai, suprantat, naglumas, toksai, vat, jeigu tu lipsi per galvas, tu pasieksi. Tai visiškai netiesa. Dabar grįžtama prie savo moteriškų galių, todėl, kad būtent per savo unikalumą eiti, per savo išjautimą, per savo va šitą talentą, kad tik aš viena tai turiu, būtent va šitą unikalų talentą. Taip, mūsų gali labai panašios rytis būti, mes labai galim bendraminčiai būti, sąmoningi. Bet aš vat pati, ar ne, kai šalia dabar dirbu tą darbą, aš matau, kaip aplink mane mes viens kitą pritraukiam tiesiog panašiom idėjom, panašiom mintim, panašiom, bet ne vienodom. Tai vat, ir mums nereikia konkuruoti. Ir vat aplink mane tikrai būrėsi žmonės, mes pritraukiam, kada mes atskleidžiam savo talentą, mes aplinkui pritraukiam tokius žmonės, mes aplinkui pritraukiam tokius klientus. Tai vat su tuo dirbsim, kaip atskleisti va šitą švelnumą, moteriškumą, ne naglumą, o ryžtą. Ne va šitą valios pastangą save stumti, discipliną. Suprantat, tai yra vyriškos energijos. Tai va, tai ir vyrams kaip atgauti savo galės, į vyriškas galės išeiti ir kaip vyriškai uždirbti pinigus. Ir kaip moterim išdirbti va šitas galės. Tai va, mes per šitą seminarą dirbsim, per šitą stovyklą. Tai bus birželio 7, 8, 9 dieną pajūryje. Gyvensime viešbutyje, turėsime maitinimus, iš viso 7 maitinimai, 5, 6, sekmadienį, bus kavos, arbatėlės pertraukėlės, bus surinktos mano pačios arbatėlės, arbatos kvepiančios mano rankomis, mano energiją mylinčią. Tai vat. Ir, žodžiu, turėsim garsų terapiją, turėsim meno terapiją. Tai vat. Ir visą informaciją detalesnę žiūrėkite po įrašu arba rašykite gurkšnysdangaustė@gmail.com. Kita stovykla bus giminės medžio stovykla, daugiau orientuota į moterim. Bet iš tikrųjų labai, jeigu jaučiat, kad rezonuoja, dabar labai daug vyrų klausosi manęs, aš tik iš tiesų neplanavau ir vyrams. Bet kadangi jūsų labai daug, aš suprantu, kad visata mane veda, kad reiškia, vyrai pritraukiami, vat, reikalinga jums šitą energiją, kaip išmokti jausti, kaip atverti aiškiaregystę, kaip išjausti ir jūs esat jau tikrai tokie tikrai subrendę, tas augalas kaip yra, ar ne, mes kiekvienas esam kaip tam tikras augalas, kuris sėjamas ir neša vaisių. Tai va noriu pasakyti, kad jūs jau nešat vaisių, jums tiesiog reikalinga va ta drąsa, ryžtas išeiti tą savirealizaciją arba išeiti, vat, pradirbti savo giminės medį. Tai tiesiog rašykit, klauskit, aš tikrai mielai atsakysiu. Tai vat. Ir taip pat bus susitikimai Kaune, kadangi dirbu su psichosomatika, tai psichosomatikos kursas eisim per visas ligas. Tai čia tikrai rašykit ir kurie studijuojate Aiškiaregio akademijoje, tai aš ypatingai jūs kviečiu. Kadangi tai yra 3 modulis, psichosomatika, jeigu jūs jaučiat pašaukimą dirbti su lygomis,
Jūs tiesiog neišvengiamai su tuo susidursite. Šitos žinios tikrai labai yra stiprios, kadangi per mano ir teorinės žinias, kiek aš sukaupiau per daug metų, ir mokymai, kuriuos aš praėjau, ir būtent šitos studijos, ir dabar turiu aparatūrą jau keliauja pas mane, kuri diagnozuoja ligas, tai iš tikrųjų magnetinio rezonanso principu galima bus gauti šitą informaciją atvykus į stovyklas. Nu, tai aišku, bus už daug mažesnį mokestį, negu jūs galit gauti šitą paslaugą kitur. Taip pat rašykite, dirbs kartu osteopatė, kurie atvažiuos taip pat į stovyklą, nežinau dabar į kurią, tiesiog patikslinsim. Tiesiog informacijos labai daug. Rašykit, asmeniškai klauskit, pasinaudokit šitomis stovyklomis, šitais mokymais, kadangi ką jūs gaunate per asmeninę sesiją, tai yra labai stipru, labai gilu. Tai darbas su jumis asmeniškai, bet kada mes esam grupėje, grupinis darbas vis tiek tą energiją mums prastumdo, vien būnant šalia tokių žmonių. Tai vat, tai tiesiog aš labai mėgstu įprasminti visą laiką per meno terapiją, per kažkokį darbą, per praktinį darbą, per praktinę terapiją, o ne tai, kad aš tik žinias teikiu ir viską. Žinių aš nemokamai teikiu, dovanai. Aš tikrai dovanoju širdies gausos, nes žinių pas mane labai prikaupta. Kaip sako pas tave, tiek kortelių, tiek užrašų. Pas mane sienomis knygų yra. Aš iš tiesų labai daug skaitau, aš labai daug studijuoju, aš visą gyvenimą studijuoju. Tai va, tai noriu pasakyti, kad tiesiog tikrai tą informaciją aš noriu dalintis, kad jūs eitumėt prie savo šaltinio, kad jūs atskleistumėt save, ypatingai, vat, kurie dvynių aktyvacijai, kurie einat per transformacijas skausmingas, nes dabar eina žmonės per skausmingas, jau ne tik dvyniai aktyvatoriai, dabar yra aktyvatoriai jūsų, tiesiog visur aktyvacija vyksta, gali būti vaikai, kai būti suaugusių vaikų mama, todėl pakviečiau. Taip, kas vat, išgyvenat šitą, čia daugiau darbas su giminės medžiu. Jūs norit, nenorit, dirbsit su giminės medžiu. Ypatingai, vat, kaip sakau, baltos varnos. Aš tik paskelbiau ir iš karto daugybę klausimų. Ką man daryti, aš iš tikrųjų jaučiuosi tą baltą Dievo varną atsiųsta ir nesuprantu, kas su manim vyksta. Tai va, tai tu esi kristalinė siela, galbūt vaivorykštinė, galbūt tu indigo vaikas. Čia nesudaro skirtumo. Esmė ta, kad tu atėjai į tą šeimą išvesti iš sansaros rato. Sansaros ratas tai yra tas užburtas ratas, kur žmonės užsisukę vergoviai ir tas mąstymas, ta mentalinė genetika. Ne? Iš kartos į kartą eina tokie principai. Tu negali iššokti, jeigu tu esi užburtam šitam rate. Bet kada šitos šviesios sielos įsikūnija, pas juos jau jie šviesos kodų nešėjai yra. Tai va, tai šviesos kodų nešėjai išveda šitą giminę iš užburto rato. Tai todėl atvyk į stovyklą mano giminės medis, kaip išvesti savo giminę. Taip? Ir mes pradirbsime. Ne tik tavo gyvenimą, ne tik tavo vaikystę, čia visas sritis liečia. Sveikatos sritį, pinigų sritį. Pinigų daugiau ateikit į savirealizaciją. Sveikata, pinigai ir santykiai. Santykiai yra svarbiausia. Ir vat, grupiai mūsų kvantiniai santykiai, iš tikrųjų mes tenai savų laikų labai daug sprendėm, labai daug informacijos dėjom. Tiesiog pasiskaitykit, kas esate toj grupiai, pasiskaitykit, prisekta informacija yra tenais labai daug išsijotos, sukoncentruotos informacijos. Tai va, tai ten pasiskaitykit, kas norit atsiliepimų, tai dabar va, iš tikrųjų iš Keregio akademijoje mes ruošiam atsiliepimus, atgalinį ryšį, iš tikrųjų, ką mūsų studentai gauna, ką dirbdami su klientais gauna, tai va, klientai, kurie gavėt, taip pat labai kviečiami palikti tą atgalinį ryšį. Jeigu jūs iš tikrųjų gavot naudą, įvyko stiprios permainos, transformacijos, vat, kaip jūs paveikė, tai tikrai labai kviečiu duoti man žinoti, kad jūs norėtumėt, sutiktumėt palikti tą atgalinį ryšį. Kas galit, parašykit, kas norėtų padaryti įrašą, tai tikrai labai mielai prašom, tikrai pasidalinsim, kad ir kiti žmonės žinotų, kokios paslaugos pas mus atliekamos, nes iš tikrųjų tai yra tokios unikalios paslaugos, tai yra tokios dvasinės, energetinės sielos, chirurgijos, operacijos netgi. Tai va, mėlėjai, iš tikrųjų neįsivaizdavau, kad į tokią misiją, tokią savirealizaciją išves mane Dievas per šitą sielos dvynių ryšį. Tai kas esate tik tai pradėję, esat skausme, tai žinokit, jūs irgi išeisit į savirealizaciją. Ir vienintelis, kas jūs gali gelbėti, ne mintis ten
apie tą dvynį, kaip jisai gyvena, ar jisai čia su manim bus, ar jis nebus. Meskit fokusą. Čia vienintelis jūsų gelbėjimosi ratas yra jūsų savirealizacija. Nesvarbu, kokiame etape būtumėt. Ar jūs depresijoje, ar jūs ten, jum blogai, ar skausmas, ar kažkas vyksta jūsų gyvenime, ko nesuprantat. Ateikit, mes eisim prie savo vidinio šaltinio. Ta šaltinis jūs ištrauks, tai yra gelbėjimosi ratas. Tai va, kas mus neleidžia prieiti prie to šaltinio, tai būtent blokai. Tai va, tai savirealizacija yra tos durys, tas raktas, ta arka į paralelinius pasaulius, į telepatiją, iškeregystę, iškežinystę, jūsų galias. Ir kadangi aš patirtį turiu dirbant su šitais blokais, aš jau žinau, kur durti, iš kur išvesti, ko paklausti. Aš neprimetu, aš jums nenurodinėju, aš jūsų klausimais išeinam klausimus, užduodu teisingus klausimus. Tai va, mėlyje, netiduokit savo sprendimo niekam, kad už jūs kažkas tai kažką nuspręstų. Turiu galvoj, kad kažkur tai ten kokia iškeregė pasakys iš savo galogramų, ar ne, netgi aš galiu jums pasakyti iš savo galogramų, ar ne, nors aš nuolat, mes dirbam, kad nusijimti šalmus, ausinės visokias ten įtaisus, prietaisus, čia iš darbo, praktinio darbo, aš jums kalbu, ką mes dirbam Iškeregio akademijoje ir kas išryškėja, kas iškyla, kad mes visi mum uždedama. Ir jeigu tu šiandien tau yra problema su vyru, tai žinok, ten tau kažkas dirgina tave, kad gautų negatyvios energijos. Tai va, išsispręs blokus, nes reiškia yra inkaras, kuris tave kabina ir tu negali išeiti į save iš savo šaltinį, tu eini dar skausmesti. Tai va, jau kažkas esat užsibuvę, tai va, tikrai atvykit, jeigu negalit sau leisti 3 dienų, tiesiog leiskit 1 dienos. Vis tiek mes tenai giliai per praktiką pradirbsim. Dirbsim ir per konsteliacijas, ir per rolių nuėmimus. Ir tai va, rašykit, klauskit, aš jūs tiesiog nukreipsiu, pasakysiu, kur galima geriau ir aiškiau. Tai va, savirealizacijos ir pinigų šaltinio tai jau vyko praeitais metais, tai tikrai mūsų dalyvės, labai džiaugiuosi, kurios išėjo į tokią stiprią savirealizaciją, rašo knygas, reiškiasi, turi daug sekėjų, dar daugiau net negu aš. Tai va, tai iš tikrųjų labai geri rezultatai. Aš labai džiaugiuosi, už tai šiemet pakartojam šitą stovyklą ir tiesiog pridedu dar 1 stovyklą gegužės mėnesį, kad turėtumėm galimybę giminės medį išsivalyti. Nes kol mes neišsivalę giminės medžio, tai kaip suprantat, medis pūna ir mes nestabdom to puvimo. Tai kad išgydyti tą medį, mes turim tiesiog pradirbti, kad mums patiems lengviau būtų gyventi. Arba sako, va tėvai, mus kabina tėvai, ką daryti, ar man jų vengti, geriau su jais nebendrauti. Netiesa, kada tu esi stiprus, tada suprantat, tau tėvai yra tavo veidrodžiai. Jeigu tau kažkas kabina, reiškia, čia reikia pradirbti. Jeigu tu negali vienam kambarį būti, jeigu tu negali meilės ryšių kurti, ten yra ne tai, kad tie tėvai tokie, jie yra kokie yra, bet tavo vidiniai tėvai, tavo vidinės nuoskaudos, nuostatos, pamatymai, kažkas vaikystėje gal įvyko, kur pasąmoniai tu negali atleisti. Tai va, mes šitus atkabinam dalykus. Kas ypač onkologija serga, tai skubiai rašykitės, pradirbinėsim. 27 balandžio turėsim Kaune seminarą onkologinių ligų psichosomatika. Tai čia balandžio mėnesį dirbsim trečiadienio vakarais su psichosomatika. Čia 10 kursų, 10 ligų bus, bent jau minimaliai, kad suprasti, kas tai yra, pradirbti. Bus metodai pateikti, kaip dirbti, ką daryti. Bus pristatyta, kaip dirbsi meridianais, taip pat, kaip ir minėjau, atkeliauja aparatūra, kur galima bus padaryti magnetinį rezonansą. Ir dėl ko aš tą aparatūrą atsisiunčiu, todėl, kad aš labai noriu ne tai, kad mes nuskaitom Iškeregį, kažkokie ten plasdantis ore. Ne, todėl, kad tai, ką mes nuskaitome, fiksuoja aparatūrą. Čakrų darbą, šitą biolauką, aurą, auros deformacijas, tai yra viskas fiksuojama aparatais, tai nėra pasakos.
Tiesiog noriu, kad ką mes nuskaitom, kad pamatytumėt, kad aiškiaregiai jie tikrai gali savo galiomis nuskaityti ir tai, ką nuskaito, tai nėra pasakos ar galogramos uždėtos, ar ne? Tai va, mėlėjai, tai labai daug tos informacijos jums čia susakiau, bet visko nesusakiau, tai kas jūs domina, rašykit konkrečiai, parašysiu, pasakysiu kainas, arba žiūrėkit netgi visa informacija platesnė, konkretesnė, paskelbta po įrašu ir užduokit klausimus gurkšnisdangaus@gmail.com. Tai ką, mėlėjai, šiandien su jumis buvo Lingita ir Veidrodinės sielos kanalas. Gražių jums dienų, šviesaus pavasario. Iki susitikimo.